sugalvojau rollbarą įsidėt. Lionė paskambino, sako, turiu vietą. Nuvažiau. Tai ant šitos pakilos suvirino patinę dalį. Iš karto X'as už vairuotojo sėdynės. Sėdynė dabar neprisukta, aišku, tai čia neaišku, kurioje vietoje čia bus, bet atsimatavom maždaug. Ten gale harness barui skersinis. Žodžiu, C kategorijos sportusiai užtenka. Zaibiai šarai čia viskas. Zaibiai, sako. Reikia šimt lauk dabar dažysim. Dažymo kamerą pasirašiau lankam. Slupau šito. Čia apsišvyčiau, apsivaliau viską, kad būtų plius minus gražiai. 6-4-6. Sklidinas iš senukų. Akį, aišku, biškį gavau, nieko tokio. Dar senųjų Bostik primer. Va, čia va, tokiam konstrukcijom dažyti. A, vienas dalykas. Reikia labai gerai pasiruošti ir nusidažyti tokiom achujenom sąlygom. Ačiū galiu. Jeigu visos nesišveičia, jisai, nu, ta prasme, gintuojas ir gynėjimas. O, va čia. Zaibys. Nu, biški pasišveist. Nežinau, ką čia darau, bet... Profesionalios dažymo paslaugos. Visiem automobiliam. Ir štai toliau. Zaibys. Gerai nudažiau. Kaip iš fabriko, ne? Čia taip turi būt. 3 minutės lankai vietoj. Vienas aš jau matau, kaip čia būčiau viską dėjęs. Bet, okei, dabar reikia sugalvoti, kaip čia tą pravotkę sutvarkyt. Kur čia kas turi būt abiejose pusėse ir lopšis dėt. Saloną turbūt dabar nedėsiu, paskui gal, anyway. Panašiai viskas į saloną jau. Galinė sėdynė susitėjo visai normaliai. Čia šonio apšivkį dar trūksta, bet kada nors paskui aš pasižaisiu, susidėsiu. Bet visi lankai susidėjo, sėdynė susidėjo. Dabar priekinį sėdynį įlį. Vairuotojas sėdynė jau savo vietoj. Visai greitai sėdėjo, kai, žinai, nuo pasižymėjęs turi kas kur turi būt. Kažkelintą kartą. Dabar keleivio sėdynė. Su tuo mano pagamintų rėmeliu. Kažkaip čia į vietą stoja. Ir va šitas yra gesintuvo laikiklis, kurį man padovanojo F4F Fabrication. Gal pamirinti, kaip jis dedas? Saki, varžtas jis dedas, ne? Jo, va, šitaip, ne? Cool. Palauk, ar kitaip, ne? Ne taip. Šitaip. Zaibys. Zaibys. Tai va, ačiū jam. Reikia čia dabar susipabaigti visus šitos varšiukus. Ai, diržai dar. Jo, okei. Pabaigiu rinkti saloną visą. Sėdynės diržai. Diržai ten gale už harness barų sutvirtinti. Viskas sudėta, sujungta. Sureguliuoti ilgiai. Viskas okei. Gesintuvą iš savo raudoną neseną išlupau. Galiojimas biškai pasibaigęs, bet geriau susibaigiu su galiojimu negu jokio. Viskas čia okei. Mašina jau garažė. Reikia biškai apsižiūrėti po variklio skyrium, kaip čia kas. Lemda ten, skyšiai, tepalai. Ir smulkinas visas. Čia šita lemda 4.2 LSU bošinė. Iš džizekų išlūpta. 100 metų važiavo džizekį, viskas okei, sėdėjau SR, po 2 dienų mirė. Tai šauniksą buvo pasiskolinęs. Čia kita lemda. Kodas, kuris yra 351. Tas pats tik tai laido ilgis skiriasi. Šitas yra... Čia labai matosi, bet 057. Anyway. Pasitikrinau varžtus visus. Viskas kaip ir okei. Difo varžtus pasikeičiau į tokias, kokia turi būt.
Viskas kaip ir gražiai suvaržyta. Dusliai, aišku, buvo atsisukus, tas varžtas buvo iškrytęs, nes ten M8, turi būti M10. Žodžiu, šitą kažkada sakiau, nupjausiu, nenupjauju. Reikės nupjauti kitą kartą. Viskas ir kai gražiai atrodo. Kažkas pasaka, kad mano dugno apsauga buvo atsikabinus, biškį didesnė šaiba nebe atsikabinus. Žodžiu, smulkmenas. Bet ledas viskas. Lėks. Žiūriu galinės padangas. Tokios dar biškį matosi rašto, bet čia yra federalai. 595 RSR. 235 KM17. Čia yra Kanio senos padangas ir dūmo atsvūrį suvažiuoti ant sauso, tai keista ar važiuoti trečią atsvūrį. Mišė gabalai slupasi, bet vis. Aišku, čia va išorė, čia vidus. Turėtų būti pagal idėją, bet yra kaip yra. Viskas zibis va, užrašai gražus į vidų. Nusidėvėjus to lygiai, plika, graži, lygiai. Ledas.